Tai vat įrodymas, ant kiek stipriai įtakoja, kiek mes važiuojam su mašina ir kas kiek laiko važiuojam ir darom dėl oro, tai čia turbūt svarbiausia. Žodžiu, vakar per tas tiesiog šlapia lijo stipriai, tada ten išlipom, ten nuėjom, dabar šiandien iš ryto atėjom, tai pasidengę rūdelį ant disko buvo. Ir čia kaip matot, yra kaladėlės antspaudas toksai likęs, už tai, kad buvo, taip sakant, šlapia, čia kaladėlė šlapia. Ir kai nestojo vietoj, tai nudžiūvo ta vieta pati paskutinė ir spėjo daugiausiai aprūdyti. Tai vien po vienos nakties, vat, toks aprūdymas yra ir čia, jisai yra jau biškį nusitrynęs. Čia pravažiavam kokius 5 km ir vis tiek nenusitrynė pilnai. Taip kad, žodžiu, čia tie diskai labai greitai aprūdyja. Jei tik tai rečiau važinėjom ir stovi lauke ant kokio lietaus, tai čia, žodžiu, ragai. Apsilankėm pas senelį Klaipėdoj, kuris turi Toyota Camry, žodžiu, seną ten 8-7 metų, kažkas tokio. 2 litrai variklis, nu nesvarbu, žodžiu, esmė tame, kad čia biškį detalių mes pasiėmėm, kurios gali būt, kad Starletui tiks. Nu, tiesiog tokio, kadangi jau ardau tą mašiną supausinę ir taip toliau, nieko ten gero. Tai žodžiu, generatorius. Čia paskui skriejiko reikalas, biškį kitoks čia yra. Toliau droselinę sklendę dar pasiėmėm. Irgi jinai biškį kitokia, man atrodo biškį anga didesnė, tai galbūt čia gali būti netgi kažkoks tai upgrade'as. Plus dar vienas dalykas, labai toksai yra šauniai padarytas, protingas, tiksliau, nu žodžiu. Esmė, kad čia mato tokia, kaip atrodo dviguba sklendė, nu čia yra viena sklendė, jinai na, vienguba, tik tai, kad čia toks padarytas variantas. Taip sakant, jinai gazuotųsi, nu tas gazo jautrumas būtų toksai normalus, kaip ir normaliai, ta prasme, reaguotų, o ne tai, kad čia, kaip dabar, pavyzdžiui, ant Starleto yra šitas, žodžiu, grinai ant sklendės ir vos vos tik gazo duodi, iš karto jaunai rauna, tai ta prasme, nu, tas kokia 10% gazo paspaudimo jau yra pats jautriausias, o kas jau toliau ten yra, ten virš 10% iki 100, tai ten jau didelio skirtumo nėra, ta prasme. Tai vat šitas dalykas padaro, kad tas jautrumas būtų tolygesnis. Tarkim, čia matot, va, kiek aš sukioju šitą, o šitą sukiojasi žymiai mažiau. O jeigu mes užspaudžiam ten, va, jau prie pat galo gazo netoli, tai mes biškį tik tai šitą sukiojam, o tas sukiojasi greičiau, pati sklendi. Tai žodžiu, nu, esmė tame gaunasi, kad iš pradžių nejautriau, paskui jautrėja po biškį. Nes, nu, šiaip varikliui drosliniai sklendi. Pati ta pradžia, pats tas mažiausias žodžio atsidarymas yra pats jautriausias ten, jisai jau, nu, jaučia labai jautriai, o paskui jau, kai daugiau atidaryta, jau nėra tokio vakumo, jisai nesistengia taip stipriai įtraukti oro, tai už tai to skirtumo tokio ir nėra, ar mes ten jau kokie 70% paspaudę gazą, ar 100% paspaudę gazą, toks jau nėra skirtumas, kaip kad pačioj pradžioj. Toliau čia yra. Turime mes laisvos eigos vožtuvą, šitą patyrinėsim, panašu, kad čia toks pat, ar bent jau panašus kaip Starlete, tai kaip jis čia veikia, gal suprasim ir išeis man jį padaryti, kad veiktų ten pajungus, nu šiaip supras biškį principą. Ir čia toliau turim droselio padėties daviklį, kuris yra toksai biškį riebesnis negu Starleto. Nežinau dar tiksliai, ar jisai čia normalus yra, nu ta prasme, ar jisai pats su potenciometru mato ten tiksliai, kurioje padėtyje yra gazas. Ar jisai mato tik tai ten laisvą eigą, ten ir dugną. Toliau turim dar purkštukus kuro, kurie, kadangi 2 litrai variklis, tai aš tikėjausi, kad bus pralaidesni, bet įsivedžiau žodžiu čia pagal tą purkštukų kodą, ką jie gali šitie purkštukai ir jie yra tokio pačio pralaidumo kaip ir mano Starlete esantys, tai naudos kaip ir iš jų nėra didelės, nebent čia tą galiuką nušmirgeliavus padidėja jų našumas, tai aišku, priklauso kokių, vienų padidėja, bet kartu ir viskas susiknisa, kitų iš vis susiknisa, o dar kitų nieks nesusiknisa, tik tai našumas dvigubas pasidaro. Na žodžiu, tai čia tiesiog pasiėmėm ir toliau dar turėsim tokį dalyką, kaip čia nežinau, kas čia yra. Tai trys kontaktai, trys laidai ateina, jisai aušinamas yra, tai čia baisus kažkoks dalykas. Čia kažkokia, kaip nežinau, iš tikrųjų, realiai, nerealiai kas čia. Taip pat dar toj Toyotoj buvo įsiurbimo kolektoriui papildomas purkštukas kuro. Čia kaip kokiose Audi senose, ten tuose 5 cilindrų, kur aš kaip ir turėjau irgi. Tai yra toksai purkštukas įsiurbimo kolektoriui, kuris būna aktyvuojamas šaltam starte.
kol šaltas visiškai variklis, tai nu, kad kuro daugiau paduotų. Šiaip nežinau, kodėl tai nėra padaryta tiesiog kompas, kodėl pats nepurškia ten į tuos purkštukus daugiau iš karto. O ši čia va tokį atskirą padarė, bet nu žodžiu, tai esmė, kad šitas, nežinau, kažkur gal panaudosim. O da čia kodas yra, pažiūrėsim, koks jo našumas. Savaitgalis, amortizatoriai Starleto yra bagažinėje Eriko Klyjo, kurį buvau pasiskolinęs pasivažinėti šiai savaitai, kadangi Klyjo nevažiuoja be amortikų. Ir dabar aš baisiai nekantrauju sudėti tuos amortikus ir praleikti, kaip čia važiuosis. Nors ten baisaus skirtumo iš karto taip nepasijus ten pravažiavus, bet vis tiek jau taip knieti man juos sudėti, taip jau noris, net dreba rankos atrodo. Dar užsisakėm išvirtiminius varžtus, tik tai, kad biškį čia per vėlai, tai juos sudėsim tik tai po mėnesio turbūt kokio koje teisėje iš Kinijos. Ir tada reiks ir daryti suvedimą normaliai, pasidarys išvirtimas, dar į tą tarpą reiks padaryti turbūt kasterio salemblokus ten galinių šakių, kad biškį kasterį padaryti. Jo, ir tada bus pilnas suvedimas padarytas važiuoklės, nu ta prasme, ne tai, kad šiaip padarytas, bet pagal mano poreikius padarytas suvedimas ir pagal tą visą sužeminimą viskas sukalibruota, biškai tai bus jau į temą, ne tai kaip, vėlia kaip čia buvo dabar taip, kaip išėjo.
dar netgi galą pabandysim išvirtimą padaryti. Nu, ta prasme, čia tą išvirtimą padaryti, negalvokit, kad čia va, taip iš karto ir ratai atsistot. Reikia šiek tiek padaryti, ta prasme, išvirtimą, kad mašina geriau ant posūkių stovėtų, nes originaliai jinai stovi tiesiai ten kaip ratų. Nu, žodžiu, jeigu vieną autostradą važinėtumėm su taip kaip dabar yra, tai viskas būtų normaliai. Jeigu, nu, kadangi taip, šiaip, aš tik kaip važinėjau ir ant posūkių kartais greičiau atvažiuoju, tai tada man dabar taip kaip dabar yra, tai ir stovi mašina prastokai ant kelio, ant posūkių, ir padangų šonai nudyla. Kadangi, nu, jinai gamykliškai padaryta tokiam ramiam važinėjimui, be jokių ten nieko, ir tuo labiau dar pažeminti, tai vėlgi jie šiek tiek gali, nu, ne, dėl žeminimo čia nelabai. Tai va, o aš padarysiu tą išvirtimą tokį, kad su mano visais ir ant posūkių pavažinėjimais, ir tiesiojom važinėjimais, gausis, kad padanga nudils lygiai. Ir sukibimas bus didesnis. Nu, tai žodžiu, ta prasme, išlošim ant to, ant to. Tas, va, žodžiu, būtent išvirtimas yra, reguliuojasi, ne tai, kad čia yra idealus kažkoks vienas variantas. Nėra tokio dalyko. Tai yra, galima sakyti, pagal žmogaus įpročius ir pagal tai, kur jisai važinėja, tas suvedimas, nes kitaip, ta prasme, nu, ant to, kaip tu ant posūkio ateini, kaip dažnai ateini, kokiu greičiu atvažiuoji, vat būtent tais vat tavo įpročiais praktiškai jie visi įtakoja padangos nudilimų tiesumą. Aišku, ten būna gal labai nedaug skiriasi ten tas dalykas, bet nu esmė, kad jeigu norim aukso vidurį išlošti ir kad dar plus dar geriau kelių stovėtų, tai reikia šiek tiek išvirtimą padaryti, kad nu atitinkamai, tai prasme, kad viskas būtų suderinta. Ir kągi mums padarė su tais amortikais? Taigi, patrumpinu štoką, ta prasme, kiek išlenda štokas lauką, taip sakant, čia pagrindai dėl priekio, nes spiruoklį, ta prasme, iš visgi tapalavo ir tarkim, jeigu pašaukus su mašina per kažkur, tai spiruoklį galėjo išlėkti ar kažkaip tai, nu, neišlėkti, o pasiskarsuot. Ir galą irgi patrumpinom, nes irgi buvo jau netoli to laisvumo ribos. Tai tiesiog, kad būtų tas, nu, įtempimas kažkoks tais. Toliau dar patrumpinu šitą galą. Už tai, kad kadangi stažetas gan aukštai stovi, jisai originaliai. Ir kai iki galo nuleidi, nu, tiksliau, jei iš jūsų išėjimus gali spiruoklę ant bainikų atsisėda, tai jis gaunasi aukščiau, negu kad buvo dabar. Nu, ar panašiai gal kaip buvo dabar. Ir esmė tame, kad amortizavimui nulis eigos. Tai ką daryt, galima trumpint atbojniką, patrumpinus atbojniką iki pat galo, tai susėda jau taip kaip ir normaliai, bet apie amortizavimą gali pamiršti, nes nėra kur tiesiog jau iki galo būna susėdę. Tai mes patrumpinom šitą vietą, kad galėtų daugiau susispausti amortikas, ta prasme, nu, žemiausiai susėst. Ir atbojniką kaip originalų panašiai padarėm, bet kadangi čia minus 1 cm, tai tas pats kaip atbojnikas minus 1 cm, tik tai, kad jisai kai iki galo susispaus, tai atbojnikas dirbs kaip normalus, ne tai, kad kai trumpas jisai, tai jisai ten biškį, nu, labai kietas pasidaro tas atbojnikas, o kuo jis ilgesnis, tuo jis minkštesnis ir tuo minkščiau sugeria tą iki galo susispaudimą. Taigi, žodžiu, gaunasi čia dabar taip, kad mes galim tvarkingai viską daryti, turėtų, nu, čia žodžiu, pagal mano apskaičiavimus, čia yra viskas parašyta, kad padarytų, ta prasme, kai tu nuveži, tai tu sakai, nu, tiesiog, arba jeigu nieko nesipėti, tai tiesiog atrestoruoja, kaip originalų padaro, kaip buvo viskas, o jeigu tu sakai, man reikia šito gal patrumpinti, man reikia šitą ten vietą patrumpinti, aš, nu, šitą ne visiems turbūt galiu patrumpinti, nes priklauso, kiek čia išlindę yra, pas mane čia buvo nemažai, tai galima buvo tą centimetrą numest. Ir čia, kaip matau, dabar jie pasidaro jau ardomi, nu, tiesiog jie ten, kai restauruoja, tai kitaip neišėjo paskui ir surinkti jie, manau. Bet aišku, jeigu šardytumėm, tai čia labai smagiai viskas pasklistų visi skysčiai. Nu, žodžiu, čia nemum ardyti tokius dalykus. Taigi, taip, ir dar vieną dalyką, ką padarė, tai pakietinu. Taip pat irgi paprašym, kad pakietintų ten, nežinau, jokios ten skaičių, kaip ten jie, nu, pasakyt, kad jie, aš nežinau, ar jie patys ten supranta skaičiais. Tiesiog sakiau, man reikia strytinį variantą padaryti, nu, kad nebūtų ten pelė kaip ten stiprus ir bet būtų stipresni negu originalai. Kadangi mūsų spiroklis irgi tokios yra strytinį, sakykim, kietumas, nėra gal labai kietos, bet kietesnis negu originalas. Taigi va taip, ir dabar gaunasi atitinka kirvis kota ir jie gaunasi, kad normaliai prilaiko.
žodžiu, nu, aišku, originalius galėjau paspaudyti prieš tai, kaip jie spaudėsi, bet esmė, kad šitie dabar jau stipriau laiko, prilaikos, nu, ta prasme, ką reiškia kietesni amortikai, tai kad jie prilaiko labiau atšokimą, kad, tarkim, per kokią duobę pravažiuojam, tai jie, ta prasme, ir sustoja mašina vėl lygiai važiuoja, o jeigu per silpni būna spyruoklis stipresnis negu amortikai, nu, ten santykis, tada per tą duobę pravažiuoja, tai džin, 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 va taip sulinguoja. Tai vat, dėl to mes amortikus dar pakėtinom, taip sakant. Ir lygiai tas pats su priekiu, viską tą patį darėm, prašėm tiksliau, tik tai dabar taip. Štoką patrumpinau priekiu 3 cm, kadangi čia jau buvo palaidas spyruokliai, reikėjo daugiau biškį. Šitą paskui vietą tą korpusų 1 cm. O galo štoką patrumpinom 2 cm ir šitą 1 cm. Taip kad dabar turėtų, manau, būti uoga. Aišku, kaip sakiau, jokių apskaičiavimų ant lentos aš netariau. Tiesiog iš galvos, kaip pagal taip, kaip buvo, ko reikėjo, atrodo, ir žodžiu, maždaug primečiau, kad taip ir taip. Tai tikėkimės, kad nenuvils mano nuojauta, nežinau. Žodžiu, žiūrėsim, bet kad turėtų geriau būti, tikrai. Vienas dalykas tik tai, kas gali būti dar negerai su šitų dalykų, tai kad dabar per daug mašina galės susispausti ir nebus kur ratui dėtis. Tada ratas bandys brautis pro arką. Bet aš nemanau, kad taip yra, nes čia, jisai, žodžiu, kaip sakiau, labai aukštas, padarytas iš gamyklos. Tai tos vietos yra arkose, tik tai, kad jį neleidžia amortikai jam labiau susėsti. Ko nepaminėjau, kur čia darė man, tai Kaune, Siūlų gatvėje, amortizatorių restauracija. Ten šiaip daugelis žino, kas kažką taip iškiai girdėjo apie tokius dalykus kaip restauracijos amortikų. 30 eurų vienas amortikas. Nesvarbu, ar jį ten daryti tiesiog kaip originalą, ar jį daryti taip, kaip aš dariau, kad trumpin štoką tą ir tą ir tą. Ten, žodžiu, dar pakeitė iš to, ką man vieno to galinio, kur buvo surūdėjęs. Tears in our eyes from the words we said, yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. Taigi pirmieji įspūdžiai labai neblogi. Tai galėčiau visko pas mane prikrauti, tai biškai barbena ir panašiai. Dar koksai dalykas, toksai sportinė mašina primenantis dabar. Tai galiniai amortikai, kadangi ten garso izoliacija nestebuklinga, tai girdisi, kaip jie kvėpuoja dabar kažkaip kaip padarė. Nu, žinot, kaip būna, žodžiu, nežinau, smėtame, kai per stipresnė duobė, kai jie prilaiko, tai tą garsą tokį pšt. Tai dabar girdisi, kaip šnypštauja, nu, tik aišku, dabar tai ten barška garsiau. Tai, žodžiu, net. Jo, šiaip dirba, tai smagiai tikrai. Na ir darom paskutinį modą amortikam. Pažiūrėjau, kad šiek tiek gaunasi mažas tarpelis tarp atbojiniko. Nu, kai nuleista mašina tiesiai stovi, biškai kad padidint, tai norėžim. Va, tai va, tenoj pusėje jau norėžim. Tai čia gaunasi kokią pusę centimetrų prisidės. Žodžiu, aukso vidurys bus. Štai ir viskas. Pažiūrim dabar, kas čia gausis. Čia kaip pažiūrėtai yra paprasta, nuleidžiam tą suprantę bainiką iki apačios. Ir mes norim pažiūrėti, koks tarpelis yra dar, kiek galima, nu, ta prasme, koks tarpelis yra dar iki viršaus. Tai paimam dabar, nuleidžiam mašiną. Iškiai pustelnam vos, kad atsistautų į vietą. Ir ką dabar, pakeliam. Ir dabar mes matome viršui, koks yra likęs tarpelis, kiek mes galim pastumti į viršų. Tiek reiškia, dar jis turi eigos. Iki atbojiniko. Dar vienas dalykas, žeminant mašiną, į ką reiktų atkreipdėmėsi, jeigu mes žeminam ne tik dėl vaizdo, kaip kad aš tengiuosi čia ir padaryti. Tai žodžiu, kaip matome dabar, nu, šiaip nelabai čia matosi, bet esmė, kad šiaip šakė turi tiesiai taip stovėti, horizontaliai. Kad stovi mašina normalioj pozicijoj, o dabar jinai šiek tiek yra palinkus į viršų šitą dalis.
už tai, kad mes kaip pažeminau mašiną, automatiškai nelinksta į viršų. Šitą reikalą galima pakankamai paprastai pataisyti. Tik tai reiktų šitą vieną špilką. Ai, čia dvi špilkus ir vienas varžtas. Tai žodžiu, reikėtų tas dvi špilkas iškalt, sudėti, žodžiu, nu, vietoj špilkų varžtus greičiausiai, nes tai paprasčiau, bet esmė, kad reiktų paimti ir ilgesnės varžtus kažkur tokio ilgio sudėti. Ir tarp šarnyro ir šakės reiktų šaibą padėti. Taip sakant, automatiškai tada šakės žemyn nusileidžia, šarnyras lieka ten toj pačioj vietoj. Tai ir išlyginame tą reikalą. Ne, šiaip jinai turi ne visai horizontaliai būti. Šitas galas turi biškį žemiau, o svaus būtų labai nedaug. Na, o dabar, manau, išsimatuosim diametrus šito galinio salio bloko ir bandysim mes kažką tai suburt. Bandysim padaryti kažkokį tai tą salio bloką, kad galėtumėm kasterį padidinti. Na ir žiūriu aš čia, kad čia turbūt neapsimoka daryti to salio bloko. Iš centrinio. Na, aišku, pirmas dalykas tai, kad čia nelabai yra vietos, kur jį išnešt. Nu, gal šiek tiek labai nedaug, bet esmė, kur yra vietos, tai vat, žiūrėkit, kaip toli viena nuo kitos tos skylės. Tai galima padaryti tiesiog naują kronšteiną, kuris išneštų vieną ar kitą pusę. Čia dabar žiūri, nesvarbu, aš nesusipainiau, į kurią pusę turi būt. Man atrodo, į vidų reikia, kad vaitų. Nu, žodžiu, tai esmė, kad naują kronšteiniuką padaryti. Išlankstyti čia tokį paprastą, nereikia čia tokių baisių ausų, kaip čia yra. Nes niekur čia ir taip ar taip nepabėgs tas salimblokas. Ir viskas. Arba kitas variantas, tai netgi šitą kronšteiną pamodinti. Skylės tiesiog padaryti tokias ovalės, nes... Padarėm tokį reikalą, išdildžiavom, čia kaip sakiau, vieną iš variantų. Čia pjovim tiesiai, nes jeigu būtum jums tiek išdildžiavę, kiek čia, tai... būtų realiai nieko nelikę, tai tiesiog nupjovim tą galą. Ir ką, dabar aš pažiūrėjau, kad čia viskas bus normaliai. Šiaip dar jeigu ką, iš bėdaus čia galima netgi uždėti didesnę šaibą kokią nors, kad būtų dar čia tvirčiau reikalai, bet manau, kad čia ir taip bus gerai. Bet jo, manau, šaibą uždėsim, biškį nupjausim šaibus galus, kad jinai giliau užeitų ir ta prasme jinai išspaus viską normaliai. Padarėm šaibikės, tokias pamodintas, kad jos čia puikiai tiktų. Na, čia taip turi dėtis, va. Čiūkš, čia paskui supranti, kai darysis, tai jis išlinks taip, kažkur va taip panašiai ir bus. Biškį padažinėjom, kad atrodytų profesionaliau. Ką mes norim padaryti su tuo kasteriu dabar? Tai jeigu taip paprastai šnekant, kaip čia yra priekis, tai arba viršų mes norim atgal nustumti, tai yra amortika, arba apačią norim į priekį nustumti, kad taip sakant, šitai pavirstų viskas. Tai dabar, kadangi apačia, tai mes norim, kad į priekį jinai pasistumtų, o kad jinai į priekį pasistumtų. Tai gaunasi šitas eina į priekį, šitas eina į vidų. Galim dar pasitikrinti, kad užkišus vatai vat, stumdant, ratas važinėjo, matom atgal. Tai reiškia, reikia į kitą pusę, reiškia, ne į save, bet sakant, šitą vietą į lauką eina. Tai va, tai mes, reiškia, taip turim ir surinkt, kad taip sakant, tai išpjovą būtų ir galėtumėm pastumti link laukų. Dar ko nepaminėjau apie kasterį, kas yra vienas irgi svarbiausių, bent jau man dalykų, tai kad jį padidinus vairas atsisuka, tu prasme, kai susukam vairą, paleidžiam ir jis atsisuka žymiai greičiau, geriau, patikimiau. Tai, pavyzdžiui, irgi ant kitų mašinų, bet tas nuhakinimas skirtingas, aišku. Pavyzdžiui, E34, tai labai lengvai galima kasterį padidinti, bet tik tai ten biškiai žiauriai pasididina jau. Nu, kokiam driftui gerai, aišku, tik tai vaizdas iš šono toks keistas, kai ratas į priekį nuėjęs. Tai, žodžiu, apatinę išilginę šakę pakeist nuo E32. Įdedam ir gaunasi E34. Kadangi jinai ilgesnė, gaunasi išneša ratą į priekį ir kasteris žymiai padidėja.